Sveikos merginos, štai ir aš Ramunė iš Panevėžio. Ir vėl pradedu naują savaitę, šiandien yra pirmadienis, antra Velykų diena ir noriu išsisukti kokį nors darbą. Dabar galvoju, tie arbūzai, kur ką tik atsisuko, tikrai labai buvo senai siuvinėti, balerina buvo labai senai siuvinėta, tada buvo senai siuvinėti štai šitie blynai. Blynai buvo labai senai siuvinėti. Ir kas čia dar buvo, šitas jau senokai siuvinėtas ir dabar laukiam, žiema. Laukiu, dabar atsisuks ant merginos auskarų ir tada suksiu ruletę ir pasižiūrėsim, kągi, gerai, pasisuko. Pasižiūrėsim, kągi jinai ruletė man išsuks šiandien dienai. Žiema. Nu gerai, žiemą reikia pajudinti irgi po truputį, kad galėčiau kitiem metam pasipuošti, tikiuosi, namus. Tai einu atsinešiu, parodysiu, kiek aš jos turiu ir kaipgi man seksis ją siuvinėti. Pasiėmiau savo darbą žiemą ir rodau, ką turiu. Tai čia jau neliko išsiuvinėti tie krūmeliai ir čia jau kampas yra, kampą pasiekiau. Tai čia reikia tarptų krūmelių balta spalva pasiuvinėti ir toliau keliauti kažkur tai tolyn. Tai aš dabar galvoju, gal ir imsiu tą baltą spalvą, čia pasiuvinėsiu baltą spalvą, kad jau būtų man ta eilė visa pabaigta ir galėčiau keliauti va čia į viršų. Čia jau yra daugiau visokių atspalvių ir pilkos, ir raudonos, ir visa kita. Tai kaip parodau, namukas va čia jau gražiai padarytas. Tada paukščiukai jau šitas visiškai pabaigtas, šitie jau pabaigti paukščiukai, šitas paukščiukas, šitas. Tai ir tada keliausim čia, šitam plote dabar dirbsiu, tai faktiškai, kai jį šitą padarysiu, tada suksim žemyn ir toliau keliausim ant moters. Tai dar iki to laiko truputį reikia pagyventi ir padaryti darbų. Tai planas yra baltų siūlų pasiuvinėti, o gal ir pilko, nes mačiau pagal schemą yra ir pilkas čia, ir baltas. Tai pasižiūrėsiu, kai baltas atsibos, tada imsiu pilką greičiausiai. Tai tiek apie šį darbą ir keliauju siuvinėti. Sveikos, šiandien jau yra trečiadienis ir rodau, ką man pavyko padaryti štai šitame darbe. Tai dabar čia dariau, nelabai gal matosi, bet čia nebuvo išsiuvinėta baltų siūlų, tai čia tarptų pilkų visur baltų siūlų pasiuvinėjau. Ir kaip čia jums parodyti, nelabai matosi. Toliau keliavau čia baltų siūlų vieną giją pasiuvinėjau, čia lapelius raudonus padariau, oranžinius, čia užpildžiau, buvo praleista. Ir tiesiog šitam plotelyje dirbau. Ir dabar padariau 1073 kryželius. Tai tiek pasidariau šito darbo ir dabar padėsiu į šoną ir eisiu sukti ruletę. Ir labai įdomu, kągi išsuks ruletę man dar pasiuvinėti šią savaitę. Tai tuo atsinešu ir pasižiūrim. Mano ruletė. Ir šiandien kažkodėl nesisuka, bet jinai stovi štai čia ant šitos žiemos. Štai čia ir dabar spėkite, kas išsisuks. Aš visai norėčiau katino, nes pavasaris saulė šviečia, pasižiūrim. Ar ruletė išgirdo mano norą ar ne? Panašu, kad ne. Ir kas? Elniukas bus. Na gerai, elniukas tai elniukas. Kiek atsimenu, tai jo nedaug liko. Reikia čia padaryti kanopytės tas pabaigti daryti ir aišku bekstičių daryti. Tai einu atsinešiu schemą ir parodysiu gyvai, kiek aš jos turiu. Atsinešiau elniuką ir pasižiūrėjau ir žinot, ką aš jums pasakysiu? Aš visai pamiršau, bet jo visi kryželiai jau yra padaryti. Viskas išsiuvinėta, kryželiai visi. Ir aš praeitą kartą jau atsiminiau dabar, pradėjau siuvinėti bekstičių. Uodegytė yra pasiuvinėta, kanopa viena nepilnai, bet jau pradėta. Ir kiek atsimenu, aš darydavau tą bekstičių dariau pagal viršelį, nes dar susitikrinsiu, nes mano sagoj
Ne visas backstitches padarytas, kadangi, kaip jau sakiau, minėjau, kad tai buvo mano pirmoji schema, kurią aš pati savarankiškai perinkau. Nu gerai, backstitches tai backstitches, bet dabar pasižiūrėsiu aš sagoj, kiek man čia tų dygsnelių reiks padaryti. Nemažai. Pagal sagą reikia, tuoj palaukit, kiek čia yra. Reikia dar padaryti 1397 dygsnelius. Nu ką, ir dirbsim. Tai šviečiasi pabaigtukas, bet tikrai ne šį vakarą. Tai aš galvoju, šiandien kiek man pavyks pasiuvinėsiu ir vėl padėsiu jį į šoną. Tiesiog po truputį, nes tai yra žeminis darbas. Ir dar va čia vat yra kur praleisti. Ne, ar praleisti ir siuvinėti, neatsimenu. Nelabai matau, bet gal siuvinėti, jeigu visi kryželiai išsiuvinėti, reiškia ir čia užsiuvinėta. Bet dabar pagalvojau, galėjau čia karoliukus uždėti. Nu, neuždėjau, tai neuždėjau. Galima ant viršaus dar uždėti, jeigu norėsiu. Tai va. Tai ką, keliausiu dabar aš siuvinėti šitą nuostabų elniuką su dovanėlėm ir pasižiūrėsim, kaip jisai pasikeis. O pasikeisti tikrai, nes va čia pasižiūrėkit į tą kanopą. Matot, tokia ruodegytė paryškinta jau visai kitaip atrodo, negu štai čia, kur yra tik tai kryžiukai. Vis tiek duoda gyvumo backstitches ir duoda tokio žaismingumo, sakyčiau. Ok, einu. Rodau savo elniuką ir ką aš padariau. Tai ką aš vieną vakarą pasiuvinėjau, vakarą labai nedaug faktiškai. Tai va čia pasiuvinėjau, padariau kailiuko apvedžiojimą, va čia padariau, va čia, šitą kanapėlę sutvarkiau, čia va pavedžiojau, šitą kanapėlę sutvarkiau ir pradėjau dovanas vedžioti. Ir viskas, ir baigėsi. Ir kažkaip vakaras baigėsi ir daugiau aš nebenoriu šitą darbą judinti. Lauksiu, kol kitą kartą man jisai iškris ruletėje. Ir dabar pabandom pasižiūrėti, kas man iškris šiandien. Šiandien yra ketvirtadienis ir pasižiūrim. Vėl elniukas, ne. O, čiurlionis. Gerai, čiurlionis, labai gerai. Kaip tik buvo vaikai atvažiavę ir klausė, kaip sekasi man siuvinėti šitą čiurlionį. Tai aš jiems ir parodžiau. Oi, ką aš čia jums rodau. Tai dabar dar parodau, priminsiu, ką aš turiu. Opa. Ir labai palaukit, atsiprašau, čia dabar taip. Viskas čia vietoj, kadangi. Tai va, tai čiurlionio, kaip pasimenat, aš jau va čia padariau. Va, rankos labai gerai matosi rankos abi. Ir dabar keliausiu va čia. Nu tai ką, šiandien vakaras, rytoj išvažiuojam, tai tikrai nesivešiu šitą darbą, nes daug siūlų reikia vežtis. Tai šiandien kiek padarysiu vakare, tiek ir bus. Bet smagu, kad galėsiu dar pajudinti šitą darbą, nes vaikai norėtų, aišku, kuo greičiau, o aš kažkaip nemoku greitai, tuo labiau, kad reikia tada siuvinėti mažai darbų, tai tada gal greitai ir išsisiuvinės. Gal taip kažkada reikės daryti, turėti vieną didelį ir vieną mažą darbą pasikeitimui. Visaip aš čia galvoju, kaip čia viską suspėti, nes norų yra daugiau, negu iš tikro yra laiko. Tai ką, einu siuvinėti ir parodysiu jau rytoj iš ryto, penktadienį, ką man pavyko šiandien čia susiorganizuoti. Pažiūrėkit, kiek man pavyko padaryti. Tai padariau štai tiek, siuvinėjau 5 dienas, nes nelabai turėjau laiko, plus išvažiavę buvom. Ir dabar atrodausi, už tai neįdėjau video sekmadienį, dėl to, kad nelabai turiu ką parodyti. Turėjau ką parodyti. Tai va, tai padariau va čia va tą pilną plotelį, padariau ir dar pakeliavau čia truputį. Tai čia jau padariau beveik 2000 kryželių, 1900, man atrodo, 35. Ir pasidėjau šitą darbą. Čia labai nėra ką rodyti, dėl to, kad tai yra tamsios spalvos ir nieks labai neišryškė. Nu, gal pakėlus matosi, va čia va ranka, turėtų eiti va taip, ne čia ranka, rankos linkis. Ir dar čia toks vis tiek yra daug tamsių spalvų ir labai nieks neišryškėja. Bet faktas, kad čia va kraštelis yra,
Tai man čia liko 1-2 gabaliukai į viršų ir tada vėl keliausiu čia. Ir tada galima jau bus vynioti medžiagą į viršų. Tai dabar kiek čia man prisėdimų? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kartus dar reikės prisėsti po gabaliuką padaryti ir tada bus visai smagu. Norisi kuo greičiau, bet neišeina. Ir dabar parodysiu, ką aš toliau siuvinėsiu, nes ruletės nesukau, kadangi šiandien yra 15 diena ir kryžiukų namuose iškrito burtai. Ir kągi man išmetė burtai, tuoj parodysiu. Burtai išmetė šitą darbą, nesvarumas. Tai va čia, kaip atsimenat, va, mano čia yra padaryta, jau čia iki galo va tiek va. Ir va čia dabar keliauju į viršų. Tai pagal burtų išmetimus reikėjo padaryti 1300 kryželių, o kadangi aš čia siuvinėju pusiniais, reiškia, man reikės padaryti 2600 kryželių, tų dygsnelių. Tai tikrai nemažai, nežinau ar pavyks, aš tikiuosi, kad pavyks, dėl to, kad čia yra daug fono ir jisai gana greit siuvinės, dar truputį čia sijono bus pasikrapštimų, bet šiaip tai fonas, tai gana greit siuvinėjasi. Jeigu matysiu, kad čia stop kažkaip užsikapščiau, tada šoksiu ten, kur yra daug kryžiukų, dygsnelių. Tai va, nemažai laukia darbo, labai džiaugiuosi, nes kaip jau sakiau, šitą darbą noriu kuo greičiau pabaigti, bet kaip matot, nelabai išeina. Taip greitai, kaip norėtųsi, arba reikia jį vieną imti ir siuvinėti, daugiau nieko nesiuvinėti. Tai nežinau, kažkaip nesinori. Nors kai paimu darbą, tai tikrai nesinori keisti, nes siuvinėjai, dabar siuvinėjau čiurlionę 5 dienas. Tai ką aš galiu pasakyti, šiaip iš tikro tai truputį pavargau nuo tų spalvų monotonijos, nes pagrindė tamsios, rudos, juodos spalvos. Čia tai dar yra pasikeitimas, tai pilka, tai šviesiai ruda, tai ruda, o ten tokios matėt, toks fonas ir jisai tamsokas toks yra. Tai jau truputį ir pavargau nuo to. O dabar imsiu šitą, tai šiandien yra trečiadienis, tai aš tikiuosi, kad man pavyks padaryti. Nežinau per kiek laiko, tai va pasižiūrėsim. Bet pagal kryžiukų namų taisyklės, tai per savaitę laiko aš turiu padaryti, reiškia iki trečiadienio aš turiu padaryti normą, kiek yra išsukta. Tai pasižiūrėsim, kaip man pavyks. Tai ką, daugiau neturiu ką pasakyti, keliauju siuvinėti, kad kuo greičiau padaryčiau normą ir galėčiau dar šią savaitę išsukti ruletę ir paimti dar kokį nors darbelį. Iki. Pažiūrėkit, aš jau nuėjau iki pat galo. Čia jau paveikslo yra kampas. Trečias kampas, nes apačioje vienas yra, čia kitas yra ir trečią kampą jau radau. Ir pasižiūrėkit, kiek daug aš padariau. Pagrindė, kaip matote, jau šitą pilką spalva. Čia vienas kitas buvo pamėtyti ženkliukai vienas kitas, va čia truputį toks rusvas matosi, gal nežinau, nelabai gal matosi. Truputį buvo pamėtytų, bet pagrindė jau šita pilka spalva, čia tokia. Blendas toks ėjo, paskui va čia truputį pasiuvinėjau ir pasižiūrėkit. Ir žinokit, per 2 vakarus padariau 2800 dygsnelių. Tai yra pusiniai. Tai labai greitai man čia susidėliojo viskas ir labai džiaugiuosi, kad pagaliau pasiekiau kampą. Tai dabar kitą kartą, kai imsiu šitą darbą, tai darysiu va čia, pildysiu. Šitą sijoną reikia pabaigti ir paskui vėl čia eis greitai. Na va. Tai ką, šiandien yra penktadienis, dar norėčiau kažką pasiuvinėti, savaitgalį tiesa išvažiuojam, tai nelabai pavyks, bet šiandien galiu kažką pasiuvinėti. Tai einu prie ruletės. Na ir va mano ruletė ir ką dabar, čia ant čiurlionio kaip tik užlipo, kadangi paskutinis ruletės darbas buvo čiurlionis, tai pažiūrim, ką dabar išsuks. Vėl čiurlionis. Arbūzai, arbūziukai. Jo, labai senai siuvinėjau, einu pasižiūrėsiu, kiek aš turiu ir atsinešiu parodyti. Štai kaip atrodo mano arbūziukai. Tai viena skiltelė jau pabaigta ir padarytas backstitchus, kita skiltelė pabaigta, bet dar nepadarytas čia backstitchus. Kaip aš dabar dėsiu, aš galvoju vis dėlto dėti va štai taip,
kad daugiau, nes dabar pagrindė liko purslai, baltų siūlų. Tai va, galvoju, reikia va čia man tos purslus ir daryti. Na ką, ir padėliosiu šiandien tuos purslelius, pasižiūrėsiu, kiek man pavyks jų padėlioti. Ir pagaliau arbūzai iškrito ir galėsiu aš juos pabaigti kažkada jau greitai. Nes tikrai pagrindas jau padarytas. Aišku, čia kur yra tie dygsneliai, čia tokie purslai, foniniai dygsneliai, čia irgi yra ką veikti. Bet po truputį viskas bus gerai. Na ką, einu bandyti siuvinėti. Sveikos merginos. Labai atsiprašau už balsą, bet niekaip man nepraeina užkimimas. Ir praeitą savaitę net aš irgi nedėjau video vien dėl to, kad balsas buvo užkimęs. Tai parodau dabar, ką mes turim prie arbūzų, ką aš padariau. Tai tikrai labai nedaug padariau tų purslų. Dabar čia dar liko apvedžioti viską, paryškinti. Dar čia reikės padaryti ir čia aplinkui dar reikės. Gana lėtai einasi, galbūt dėl to, kad tai yra išmėtyta labai tie kryžiukai visi. Žiūrėkit, čia vieną reikia, čia vieną atskirai pertempti negaliu, nes juoda medžiaga ir labai šviečiasi iš apačios. Kai kur pertempinėjau, kur artimos tos kryžiukai, kur artimi, ir dar liko dabar ir baltų, ir va šituo tokiu rausvu padaryti pusinius. Ir aš galvoju, vis dėlto pabaigsiu šitą darbą, šiuo prisidimu, kaip pasakyti, nebenoriu aš jo atidėti, nors ir sunkiai einasi, bet noriu aš jį pabaigti, nes faktiškai liko tikrai nedaug tie purslai padėlioti. Ir noriu jau pabaigti, kad būtų mažiau pas man tų darbelių. Ir va dabar tiek padariau, tai aš perkeliu šitą darbą kitai savaitai. Ir ką aš dar galiu pasakyti, tai tokia savaitėlė buvo, kažkaip peršalimas mane pagavo. Ir buvo 2 savaitės, sakiau savaitėlė, bet iš tikrųjų 2 savaitės. Ir ką, labai smagu, kad jūs mane stebite, kad jūs mane žiūrite. Ir aš pasistengsiu kitą savaitę jau padaryti galbūt kažką daugiau negu šią savaitę, nes kaip ir neplanuojam jau be išvažiuoti niekur. Ir, tiesa, dar noriu parodyti, ką aš dariau išvažiavusi, nes aš nesiuvinėjau, bet nėriau. Tai tuoj atsinešu, parodysiu savo daiktą. Ir tada jau bus paskutinis žodis. Štai pasižiūrėkit, kokį grožį aš nėriau. Tai važiuodama mašinoje nėriu šitą sijoną. Jisai ilgai užtrunka, dėl to, kad, kaip matote, kaip labai platėja. Čia aš netgi labai aukštai dabar esu. Tai čia pradžia buvo labai greitai ėjo, o čia vis, taip sakant, ilgin viskas. Ir va čia dar siūlų kamoliukas liko. Tai kaip matote, eina, reiškia, dabar violetinė, jau eina su žaliu ir vėl keliausim į žalę atgal. Tai gausis sijonas toksai va su pradžia žalia, bus vidurys va čia violetinis ir pabaiga vėl žalia. Tai pažiūrėsiu, gal darysiu žalę pabaigą, gal nedarysiu, dėl to, kad, pažiūrėsiu. Nežinau, žiūrėsiu, koks ilgis sijono. Bet va štai tokį gražų sijoną noriu pasidaryti. Aš jį noriu nusinerti, vasarai būtų labai smagu. Tai va toks mano darbas, tokia savaitė, kaip matot, ne tik siuvinėju, bet ir neriu. Ypač mašinoje man siuvinėti neišeina, geriau nerti arba megzti. Ir ką, spauskite laiką, prenumeruokite ir susitiksime jau sekmadienį, tai jau tikrai. Iki.